Sveiki, čia ir vėl Alisa. Šiandien jūs vaišinsime dilgėlių arbata. Kiekvienas mes galime pasidaryti tokios arbatos ir pavasarį, ir vasarą, ir net rudenį, kai nupjovus senas dilgėlės, atželia atolas. Na va, o čia pridygo dilgėlių. Pačios tos, kurios yra į arbatą, ryta vietoj kavos, negalima gerti vakare, nes neužmigsi. Galima virti sriubą. Nuostabi dilgėlių sriuba išeina barščiai, dar kokį dešros galėlį, kas turi, ar čia sviesto. O taip pat galima skalauti ir galvą, plaukus. Puikūs mikroelementai, vitaminai visi. Žalia, žalia. Va, išvirsim šiandien sriubos. Tai štai. Persinešę iš lauko dilgėlės, jas nuplauname po šaltų tekančių vandeniu, šiek tiek apvarviname ir dedame į puodelį. Užpilame verdančių vandeniu ir palaukiame keletą minučių, kol pritrauks.